Sveiki, šiandien vėl aš Rusija Šimkutė, kuris yra nauja video vlogą. Ir skaičiau, atsiprašau už šitą žinutę, jeigu girdėt. Tai skaičiau komentaruose, kad norėjau sužinoti apie šuniuką gyvūną Q&A. Tai šiandien ir darau, kaip pačiai matot. Tai darysiu, jeigu norit girdėti gyvūno tag ar Q&A kažkas panašaus. Tai štai mano šuniukas. Atsisuk, va, palauk, štai paimsiu. Tai čia turiu keletą klausimėlių. Tai pirmas klausimas, kiek turiu gyvūnų? Tai aš turiu 3 gyvūnus, šuniuką naminį katiną ir turiu dar lauke pririštą šunį. Tai koks jo vardas? Jo vardas yra Nikis. Iš kur kilo šis vardas? Mes su mama labai ilgai galvojom ir niekaip nesugalvojom. Ir įkėliau postą į Facebooką, kad patartų. Ir man tiesiog sesė patarė uždėti Nikis. Ir mes su mama pagalvojom, kad tai tiesiog labai gražus vardas ir uždėjom taip. Tai jo amžius. Tai jam, kiek aš skaičiavau prieš šį video, kažkur metai ir 4 mėnesiai. Iš kur jį gavau? Na, iš kur aš jį gavau, tai... aš turėjau šunį tokį ir atsitiko taip, kad jį nutrenkė mašina ir aš labai norėjausi jo ir tada mano mama sugalvojo, norėjo tiesiog nupirkti man tikrą Yorkshire terjerą, bet niekur nerado ir mano krikšto motinėlė man per gimtadienį padovanojo Nikį. Ir jis, tai jo veislė yra, jisai pusiau Yorkshire terjeras, nes jo mama Yorkshire terjerė. Ir jis, o tėtis nu kitoks kažkoksai, tai jis biškutė maišytas, bet mano meilė. Toliau pomėgiai, ką jisai mėgsta veikti? Tai ką jisai mėgsta veikti, tai miegoti, labai mėgsta siusti, ta prasme, absoliučiai. Ypač, jeigu jį erzini, jisai žiauriai mėgsta ten lakstyti, taip labai mėgsta eiti į lauką. Tarkim, pradarau duris ir atrodo neišėsiu, taip bum, išbėga į lauką. Aišku, jisai nebėga ten toli, bet jis išbėga, žiauriai mėgsta lauką. Kas yra? Jam šalta. Dėl to yra prengiau. Tai, ką jisai labai dar mėgsta? Tai čia labiau įpratis. Pavyzdžiui, kai mes su... Mama išeina į darbą, aš išeinu, tėvai išeina į darbą, aš išeinu į mokyklą ir jisai lieka vienas namuose. Tai jisai iškeršto, jeigu mes, tarkim, paliekam kokį, nežinau, kažkokį popierių, kažką, tualete paliksime darytos duris, grįšiu namo, randu, tai ant stalo ko nors pridraskyta, tai batai išnešioti, tai čia jo pomėgis, tualetinis popieris išplėšytas, tai jo, batų nešiojimas ypač. Tai vat, vieną kartą tokia jokinga istorija buvo. Mama paliko ant stalo pažymą, o šuo labai lengvai užlipa. Ir grįžtam iš daktarų ir žiūrim, taip kampas nurėžtas. Tai buvo bėdos, kol sutvarkiam tą reikalą, bet nieko. Tai valgis, ką jis valgo? Tai jisai valgo sausą maistą, šlapią maistą, dešrytę ir valgo dar visokius tos kauliukus, žinot, tokius, ne tos, nu, tokius vienus, o žinot, ne vištienas, bet tokius normalius kauliukus. Tai ir kas keičiausia, jisai šunų maisto, kai jam nuperkam, jis jo nevalgo. Ką mes atskirai katinui padedam, tai jisai valgo. Ir čia nežinau, kodėl, bet nuo pat mažiuko, taip yra. Išvaizda. Na, kaip matot, jis yra labai mažas. Bent jau gal per kamerą atrodo didelis, bet jisai yra kaip 3 mano delnai. Jisai jau žiauriai mažytis ir čia jo jau galutinė išvaizda. Tai vat. Tai jo išvaizda tai yra, jisai juodas su rudom dėmėm ir pilkom. Nežinau, ūkis labai mažas, akis, nieko tiesiog, rudos tamsiai.
Tai blogos savybės. Kaip jau ir sakiau, labai mėgsta plėšyti visokius popierius, ką tik tai randa, tarkim, gumutę ras, ką sudraskys, paims, nors ir nieko negali. Tarkim, paims net, nežinau, gali netgi paimti kokį kremą sudraskyti, ar ką, nagų laką, beleką, svarbu, kad jisai paims, pasieks. Toliau, labai mėgsta nešiuoti batus. Visur išnešioja. Paliksi kur aukščiau viskas, jisai išneš. Toliau bloga savybė, tai nesuprantu, kodėl gali per daug prie manęs prisirišęs, bet, oi, atsiprašau, bet jisai nuolat, absoliučiai nuolat, tarkim, ateina mama į kambarį, jisai loja mane gina, kas mane paliečia, jis iš karto kanda, griebė, iš tikrųjų tai blogai man pagal mane, nes žmonės prieiti negali, jisai labai toks aršus, jeigu jau prie manęs lenda kas nors, ja, iš tikrųjų ir gerai, jeigu kas muštų, tai turiu pagalbininką. Geras savybės. Tai jisai iš tikrųjų myli vaikus, labai draugiškas. Kad jisai ir kanda, bet jisai leidžia prieiti prie žmogaus. Nu, žmogui iš tikrųjų labai myli vaikus, labai. Ir tik tai bloga viena savybė dar, kad jeigu jisai valgo, arba šiaip, jo žaisla lendė, viskas jisai kanda, tai mano sunienai ar kas nors, kai atvažiuoja, tai iš karto jie lenda prie tų žaislų ir tada taip atsitinka. Tai jo, aš čia dėl šio video labai, tai noriu, kokių labai tai jums neatsibostų. Tai dar gerų savybių yra tai, kad gali jį va paimti savo ramiais, į tau miegan rankų. Jis yra mus iš tikrųjų pakankamai ramus. Labai mėgsta, kai jį filmuoja, tik jis jį dabar labai bijo. Gėdėsi. Ir nežinau, ką aš dar, gal ko nepapasakojau. Jeigu ko nors nepapasakojau, tai rašykite komentarus. Ir rašykite komentarus, jeigu norite pamatyti apie mano katiną kvieniai. Nes apie laukinę šunį tikrai nedarysiu. Nebent galėsiu jį parodyti, bet tiesiog. Tai ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Rusnės vlogai. Ir tai tikiuosi, jums patiks mano intro, kurį padarysiu. Nes keli žmogeliukai paprašė, sutiko, tai jo, tai ačiū, kad žiūrėjot, labai ačiū už subscriberius, jau per vieną dieną yra 312, tai aš tokia, oh my god, tokia laiminga, tai ačiū už visus jūsų like, nepamirškit palaikint, ir subscribus, ir nepamirškit mano šuniuko, Nikio, Nikis, siunčiam jums didelį bučkį.